Pomytė sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Kolo prostatai, kai nori ir gali. Prieš uždegiminį arba prieš vėžinį mitybą, net jei ir nepadės pasveikinti nuo jūsų pagrindinės ligos, ji padės sumažinti kitų problemų tikimybę. Prieš uždegiminę mitybą ji užtikrina absoliučiai visų lėtinių ligų prevenciją. Kaip daugiausiai išsaugoti prieš vėžinių medžiagų grybuose? Kaip pagaminti duoną iš daržovių ir ar tai yra įmanoma? Šiomis paslaptimis su smalsuole Aušra sutiko pasidalinti jau 20 metų subalansuotą mitybą praktikuojantį ekspertė dietistė Rita Šilinskienė ir kiti specialistai. Aušra atvyko į nuostabią Rito sodybą Vila Ara Molėtų rajone prie Galonų ežero. Ir šiandien mes su Aušrele pagaminsime tokį neįprastą patiekalą kasdieniniai mitybai duona. Dažniausiai, kada yra vėžiniai susirgimai, rekomenduojama valgyti kuo mažiau angliavandenių. Tai yra kuo mažiau cukrų turinčių produktų. Ir šiandien mes duonos kepimui naudosime daržovės. Labai keista, bet mes duoną kepsime naudodami nuostabų skaidulų šaltinį, tai yra cukinijas. Ir taip pat praturtinsime svogūnais, arba galima pasirinkti porus, česnakus, na ir miltus rinksimės, aišku, be glitimo. Ir štai prie riešutų miltų mes galim papildyti bet kuriais kitais miltais. Pavyzdžiui, čia yra grikių miltų, galite suberti 60 gramų grikių miltų, bet iš tikrųjų jūs galite rinktis bet kokius be glitimo miltus. Tai yra riešutų, sėklų arba grūdai, kurie neturi glitimo. Tai yra bolivinė balanda, tai yra soros, tai yra, sakysim, kokoso miltai. Visą tai galite naudoti duonos kepimui. Žiupsnis druskos. Na ir dabar pasiruošime šlapius ingredientus. Ir šlapiems ingredientams keliauja 340 gramų cukinijos. Jeigu atkreipsite dėmesį, cukinija yra su žievele ir su visomis sėklomis. Tai yra labai puikus būdas suvartoti tas peraugusias cukinijas, kurių mes paprastai nemėgstame, nežinome kur dėti ir panašiai. Todėl, kad žievelėje yra netirpios skaidulinės medžiagos, o pačiame minkštime tirpios skaidulinės medžiagos. Taip pat cukinija labai turtinga zeaksantinų, liuteinų, tai yra tokie antioksidantai, kurie turi labai stiprias priešvėžinės savybės. Toliau įdėsim 70 gramų svogūno, galima jį pasmulkinti, galima, kaip sakiau, vartoti porą ir iš šlapių ingredientų reikalingi kažkokie tai riebalai, nes mūsų duonelėje bus riebaluose tirpus vitaminai. Aš labai mėgstu gerą kokybišką alyvuogių aliejų, čia yra 80 gramų, bet galime rinktis ar, sakysim, kažkokių riešutų aliejų, ar sėklų, svarbiausia nenaudoti sėmenų aliejus, nes sėmenų aliejus netinka terminiam apdorojimui. Na, prie šlapių ingredientų mes galime rinktis probiotikus, tai yra raugintus, fermentuotus gėrimus, ar tai ryžių, ar tai grikių. Na, pavyzdžiui, jeigu mes naudojam grikių miltus, tai galime naudoti grikių fermentuotą gėrimą ir jo pakanka pilnai 50 kokią gramų. Ir iš tiesų tai suteiks bandelėm ir purumo, ir naudos. Aparatas turi svarstyklės, todėl mes pasversim 50 gramų. Naudingus mikroorganizmų koncentratus, tai yra raugintus ir fermentuotus gėrimus, kuriasi didelis probiotikų kiekis sukūrė ir ant savęs išbandė Ramūnas Račkauskas. Tai ne vaistas, kad jisai gydytų. Čia yra sveiko maisto ingredientas, o maitindamasi sveikų maistų žmogus turėtų pasveikti. Ne išsigydyti nuo vienos ar kitos ligos, o tiesiog pasveikti. Kadangi šitas dalykas pagamintas ne kažkoks kaip stebuklas, o būtent labai griežtais gamtos dėsniais besiremenčiais procesais. Kasdien praturtinus bet kokį ruošimą patiekalą raugintais ar fermentuotais gėrimais, jūs padėsite organizmui stiprinti imuninę sistemą ir kovoti su ligomis, įsitikino šeimos gydytoja endobiogenikė Evelina Nevardauskaitė Rudzikienė.
Fermentuotų produktų vartojimas yra plačiau negu vien tik tai žarnyno sveikatos užtikrinimas. Žarnyno bakterijų palaikymas yra susijęs ne tik tai su žarnynu, tai yra susiję su mūsų imunitetu, su mūsų nuotaika, darbingumu, atmintim ir gyvybingumu. Tai yra puiku, kad tokia naminė duona nereikia ilgai rauginti, kildinti ir panašiai. Būtent probiotikai esantis va štai šitoje tešloje padarys tą tešlą purę. Na ir viskas, belieka mums tik tai suplakti viską. Jeigu dar trūksta rišiklio, galime naudoti vieną arba du kiaušinius. Taigi šlapi ingredientai sudėti, sausi paruošti, beliko tik tai sumalti. Šis daugiafunkcinis maisto kombainas leis daugelį virtuvėje atliekamų darbų padaryti daug greičiau negu bet kada anksčiau. Prietaisas turi 10 programų. Jis atstoja 10 skirtingų prietaisų, su kuriais mes gaminame maistą. Pirmoji eilė mes galime troškinti, galime kapoti, galime malti, galime ruošti tirštas sriubas, galime ruošti trintas sriubas, galime ruošti kokteilius, galime ruošti glotnučius, taip pat galima troškinti ir virti garuose. Duonos naminė gamyba yra pats paprasčiausias dalykas, o kai jūsų namai kvepia duona, vadinasi, yra skalsa ir sveikata. Sumaišom šlapius ingredientus su sausais. Norint suprasti, kokios konsistencijos turėtų būti tešla, rekomenduočiau kokoso miltus pasilikti pačiai pabaigai ir stebėti. Ir pamažu beriam kokoso miltus, tol, kol mūsų tešla pasidarys kaip lipnus plastilinas. Kokoso miltuose, taip kaip ir kitose kokoso produktuose, yra lauro rūgštis, tai yra priešuždegiminė, priešvėžinė lauro rūgštis, kuri saugo organizmą nuo oksidacinio streso. Ir apskritai, štai tokioje duonoje bus labai daug skidulinių medžiagų, labai daug antioksidantų, keletą bandelių tiesiog suteiks sotumo. Ir aišku, tokios bandelės gali būti užšaldytos ir jeigu, pavyzdžiui, gyvenate vienas ar dviese, kasdieninėje mityboje ar pusryčiams, ar pietums, ar vakarieniai puikiai praturtins jūsų kasdieninę mytybą. Riešutai, bet kurie riešutai, ypatingai migdolų riešutai, turi labai kokybiškus baltymus, o priešvėžiniai, priešuždegiminiai mytybai labai svarbu pakankamas kiekis kokybiškų baltymų. Ir galime formuoti bandeles. Kepsime bandeles karšto oro gruzdintuvėje. Ir šioje gruzdintuvėje gaminsim du patiekalus iš karto. Nes jeigu, pavyzdžiui, šeima nedidelė, yra labai patogu turėti štai tokią zylės karšto oro gruzdintuvę su dviem stalčiais ir vienoje mes gaminsime grybus su pomidorais ir brokoliais, o kitoje keps bandelės. Karšto oro gruzdintuvėje naudojama technologija leidžia paruošti maistą naudojant tik orą. Dėl greitos ir tikslios karšto oro cirkuliacijos bei optimalaus temperatūros balanso jūs galėsite vienu metu kepti, skrudinti ar gruzdinti savo mėgstamą maistą. Karšto oro ruošimas maistu leidžia išsaugoti visas maisto gerąsias savybes. Mes nenaudojame kaip orkaitė aliejaus, mes nenaudojame kažkokių papildomų medžiagų, su kuriomis maistas tampa ne toks naudingas, ne toks sveikas ir naudingas organizmui. Taip, kad mes galime ruošti skirtingus produktus, skirtingą temperatūrą. Mes viename galime ruošti daržovės, turime galimybę paruošti daržovės, jos taip pat nebuvo sulietos aliejumi, bet jeigu jūs ir pageidaujate, galite naudoti aukštos kokybės aliejų ir nedaug. Kitame mes galime ruošti kažkokį kitą produktą. Šiuo atveju mes ruošiame bandeles, taip pat iš sveikų maisto produktų, nenaudojant glitiminių, miltų ir turime galimybę paruošti greitai, paprastai ir skaniai. Ir pasimiltavę šiek tiek rankas, galime suformuoti šešias va tokias va nedidelės bandeles. Ar sudėtinga pasidaryti duoną? Aš nei karto nebandžiau, tiesą sakant, bet dabar tai jau aš čia po šitų visų laidų, tai būsiu turbūt kulinarė Aušra. Gerai, puiku. Sveikos mitybos, aišku, nes kitokių dalykų niekada negaminčiau. Jeigu su vaikais gaminsite tokias ir panašias doneles, jūsų šeimos doneles, vaikai matys, kad galima turėti sveikus produktus, skanų maistą ir būtent sveikos mitybos įpročiai turėtų būti formuojami nuo pat mažumės. Taigi seneliai, tėveliai,
Su vaikais nesimėgaukit saldainiais, o eikit į virtuvę, pasitelkit gerą pagalbininką ir pasigaminkit štai tokias vat bandeles. Taigi mes dar galime praturtinti štai šitas duoneles, pabarstę sėklomis. Bandeles galime pabarstyti juodgrūdę, baltom sezamo sėklom, juodom. Ir per 15-20 minučių gruzintuvėje jos iškeps. O antrame stalčioje mes pasigaminsim tobulą priešvėžinį, priešuždegiminį produktą. Tai yra grybai. Dažnas grybų neįvertina ir galvoja, kad pievagrybiai nėra tokie ypatingi, bet iš tikrųjų net vieno prie pievagrybio suvalgymas kasdien moterų krūties vėžį tikimybę susirgti štai šitą nemalonę ligą sumažina 64%. Prancūzai dažniausiai plonai susipjausto pievagrybį, pašlaksto alyvuogių aliejum, druska, pipirais ir valgo va tokį va žalę. Taip, taip, puiku. O mes šiandien tiesiog sudėsim pomidoriukus į 4 dalis supjaustytus grybukus. Grybuose yra beta-gliukanai, tai yra tokie polisacharidai, kurie ypatingai ištyrinėti yra japonų. Ir būtent kasdieninis grybų valgymas labai stipriai sumažina gaubtinės žarnos ir prostatos vėžio riziką. Bet iš tikrųjų mes galime valgyti ir džiovintus grybus, ir šviežius grybus. Ypatingai japonai vertina šitakį grybą, kordicepsą, kreivabudę. Na, aišku, mes turim, ką turim, mes turim savo miško grybus, bet ir džiovinti grybai viso sezono metu puikiai tiks priešvėžiniai mitybai. Na ir paskui tik tai pomidoriukas, prašom, paviršiuje, jisai suteiks grožį drėgmę ir likopeną. Mums svarbiausias likopenas iš termiškai apdorotų pomidoriukų. Čili pipiriukas paskatina riebalų deginimą, todėl, sakysim, tiek metant svorį, tiek kovojant su helikobakter, labai labai tinka čili pipiriukas. Ir dedame krepšelį į kepimo indą ir šauname į zylę. Beliko pasidaryti puikų padažą, nes duonytę galima valgyti tiesiog su geru sviesteliu, sūriu, salotų dubenėliu, su grybų tokiu troškiniu arba šiaip daržovių troškiniu. O galime dar ir praturtinti savo lėkštės turinį puikiu kvakamolę. Nors tai nelietuviškas žodis, bet iš tikrųjų kvakamolė tai yra toks trintinys iš puikių sveikatai palankių produktų. Tai eina avokadas, raudonas svagūnas, truputėlį pomidorų, nors iš tikrųjų Meksikoje pomidorų nededa į kvakamolę, bet mes šį kartą dėsime truputėlį, česnakas ir laimo sultis. Jeigu neturite raudono svagūno, galite rinktis baltą svagūną. Pasmulkinam pomidorą. Labai svarbu virtuvėje turėti teisingas lenteles. Tai yra, visos minkštos lentelės, jis turi tam tikrų cheminių medžiagų, kurios ir suteikia tą minkštumą. Tačiau lentelės turėtų būti be bisfenolio, todėl lentelės, ypač kokybiškos lentelės, turi turėti be bisfenolio ženklo. FDA, tai yra Amerikos vaistų asociacijos suteikiama teisė šitoms lentelėms kontaktuoti su įvairiausiu maistu. Taigi, tokios kokybiškos lentelės bus apsaugos jūs nuo neteisingų medžiagų patekimo į organizmą. Na ir kokybiškas smulkintuvas daro per akimirksnių įvairiausius darbus, smulkina, verda, kapoja. Ir vat kvakamolę galima pasidaryti tiesiog per kelias sekundės, sudėjus visus produktus ir sumalus. Kodėl reikėtų nedėti druskos iš karto gaminant kvakamolę? Todėl, kad druska ištraukia iš vairiausių produktų drėgmę. Taip pat ir iš daržovių, iš žuvies, iš mėsos. Išdedam kvakamolę ir pabarstysim druską paviršiui. Taigi, 20 minučių praėjo labai greitai. Ir štai karštos bandelės jau...
Kaip matote, štai gaminant tokiu būdu lieka visos spalvos ir, aišku, naudingos maistinės medžiagos. Pagardint maistą galime jau lėkštėje, todėl galite pasirinkti raudonėlę, alyvuogių aliejų, balzamiką ir susikurti savo skonį ir svarbiausia naudą. Jeigu jūs galvojate, kad sveikas maistas yra sunkiai paruošiamas, sudėtingas arba brangesnis, tai toli gražu taip nėra. Gero sveiko maisto mes suvalgome visada mažiau, nes jisai yra vertingesnis, jisai turtingesnis maistinė prasme, įsisotinimas ateina daug greičiau ir kalbant apie išlaidas, kurias patirsite po to gydantis, tai tikrai bus daug mažesnės išlaidos ligų prevencijai negu ligų gydimui. Taigi valgykime sveikai, valgykime skaniai, belieka tik pabarstyti, prašau šrelę, raudonėlis labai tinka prie pomidorų, prie bazilikų ir aišku gero alyvuogių aliejaus keletą šaukštų kiekvieno valgymo metu tikrai verta užsidėti. Padažą galima būtent iš lėkštės sudažyti su minkštomis šviežiomis bandelėmis ir truputėlį sojos arba balzaminio acto suteiks rytietiško skonio ir aišku naudos. Būkime sveiki, valgykime skaniai ir visavertį maistą. Norėdami pagerinti savo mikrobiotos būklę, rekomenduočiau arba pašlakstyti fermentuotų ryžių gėrimo, tai būtų vietoj ryžių prie troškintų daržovių ir grybų, arba tiesiog po maisto užsigerti į vandenį įpilus keletą šaukštų fermentuotų gėrimo, taip jūs pagerinsite ir virškinimą, ir savo mikrobiotos būklę. Organizme nedaugiau kaip 12 vėžio lokalizacijų gali būti siejamo su nutukimu. Todėl kovoje su šia liga gydymo pagrindą pirmiausiai sudaro gyvensenos korekcija, atkreipiant dėmesį į valgymo dažnį ir į tai, kas dedama į lėkštę, kad ten būtų maistingesni, bet mažiau kalorijų turintys vitaminingi ir gausiai mineralinių medžiagų turintys produktai, neišimtis ir viena iš agresyvesnių onkologinių ligų skrandžio vėžys. Aš neturėjau darbo, matomai prastai maitinausi, nes storumas tai yra prastos mitybos išvada. Ir priaugau labai daug svorio. Atsiliepė man tie visi skaudėjo. Aišku, mes bandome aiškinti ir padėti pacientams su mitybos, dažnių, kiekių, kaloražų. Tas ankstyvas gydymas yra daug geriau negu gydymas po operacijos. Pagrindinis diagnostinis tyrimas ir šiais laikais nustatant skrandžio vėžį išlieka gastroskopija. Specifinių skrandžio vėžio simptomų dėja kaip ir prie dažno vėžinio susirgimo nėra. Prevencija realiai yra įvairi augalinė skaidulų gausi dieta prieš virškinamą trakto visas onkologijas. Buvusia Šiaulių dramos teatro aktorė Nijolė į Lėlių pasaulį Vilniuje atvedė meilę teatro režisieriui, scenografui ir tapytojui. Deja, darbų su kurį sutuoktiniai nekreipė dėmesio į mitybą, tik kavos gėrimas iki šiol liko neatsiejamas dienos ritualas, nors jos poveikis dažnai vertinamas ne vienareikšmiškai. Be kavos tai ne, aš neatsisakysiu kavos. Ir kavininkai mes esam ryte atsikeli ir galvoju, jau mankšta, visa kita, galvoju, kur pirma, ar į lauką, ar pirma kavos. Ne, išbėgsiu pirmą į kiemą, o tada jau kavą. Kofeinas gali kažkiek pagreitinti medžiagų apykaitą ar tai padėti kontroliuoti svorį. Tačiau stimuliuodamas skrandžio rūgšties gamybą, kava jautrų skrandį turintiems dažnai sukelia problemų. Ji gali sutrikdyti mineralinių medžiagų įsisavinimą ir paveikti bendrą maistinių medžiagų kiekį organizme. O tai gali išprovokuoti net skrandžio vėžio atsiradimą. Mes turime tikrai galvoti apie tai tendenciją Europoje, kad ir kaip jau bebūtų, ir kaip tas skrandžio vėžys taip gana drastiškai skamba, skaičiai mažėja. Galime tik tai labai aiškiai pasakyti tendenciją, agresyvumo prasme skrandžio vėžys agresyvėja ir pakankamai reikšmingai agresyvėja. Tai čia vat, tas vat gyvenimo ritmas ir pakeičia visą tą situaciją ir turbūt mes prie jos turime irgi taip pat adaptuotis ir žiūrėti ir labai personalizuotai pasirinkti gydymą. Jeigu skrandžio vėžio, tai aišku nebijotinai didelė problema tampa tam tikri mitybos sutrikimai ir jo, nes tai yra
ta tokia pagrindinė mūsų virškinimo trakto dalis, kurioje atlieka labai daug funkcijų. Pagal statistiką Lietuvoje skrandžio vėžys yra nustatomas dėja, bet vėlyvosiuose stadijose. Tai yra susiję su diagnostika, nepakankamai atliekama diagnostinių tyrimų. Būtų idealu, jeigu gastroskopija būtų atliekama kas metus, sakykime, kas du, bent jau kas tris metus. Sisteminis gydymas net ketvirtos stadijos navikai sergant pacientams gali suteikti ilgalaikį išgyvenamumą, kuris tęsiasi ne metus, ne du, o dešimtmečiais. Kuriami yra medikamentai, kurie iš principo keičia šiandieninį sampratą apie sisteminį skrandžio vėžio gydymą. Sisteminis vėžio gydymas tai yra apimantis visą tą, kas mes vadiname medikamentais, citotoksiniais medikamentais ir ne tik tai. Pirma, antra stadija yra taikomas operacinis gydymas, tuomet yra šalinama skrandžio dalis arba visas skrandis su kartu su limfmazgiais. Ir jeigu mes nustatoma ženkliai pažengusi skrandžio vėžį, tai yra trečios, dažniausiai ketvirtos stadijos vėžį, tuomet chirurginis gydymas jau netaikomas, yra taikomi kiti gydymo metodai, tokie kaip chemoterapija arba imunoterapija. Imunoterapija taip pat yra sisteminio gydymo dalis. Mes galime juos gydyti net ne chemoterapiją, o mes juos galime gydyti tik tai imunoterapiją, kuri tikrai efektyvi ir ženkliai geriau toleruojama palyginus su chemoterapija. Taip kad tai yra nauja. Tai yra tokie vadinami vaistų konjugatai, tai kur yra vienoje formuluotėje vaisto, yra patalpinamas monokloninis antikūnas ir citotoksinis vaistas, kuris nebijotinai keičia apskritai supratį apie efektyvumą ir dabar eina studijos, kurios gali ko gero įtraukti šitą vaistą jau pirmaeiliam gydymui. Iš esmės, tiek žmogus sveikas, tiek žmogus operaciniam gydyme, tiek chemospinduliniam kažkokiam, tiek remisijoj turėtų vadovautis tos sveikos mitybos rekomendacijom. Tad visgi, ką reikia kreipti dėmesį, kad netektų susidurti su skrandžio vėžiu? Pagrindiniai rizikos veiksniai skrandžio vėžio išsivystymui tai yra Helicobacter pylori infekcija, dėl kurios išsivysto lėtinis atrofinis gastritas ir ko pasekoje galimas išsivystymas skrandžio vėžio. Taip pat įvairūs dariniai skrandyje, tokie, sakykime, kaip polipai. Nutukimas vėlgi didina skrandžio, kaip ir kitų lokalizacijų galimybės susirgti skrandžio vėžio. Pagrindinis skrandžio vėžio simptomai būtų diskomfortas, maudimas duobutėje, vėlesnėse stadijose svorio kritimas, vėmimas, greitas pasisotinimo jausmas, netgi nedaug pavalgius arba kraujavimo į virškinimo traktą požymį. Skrandžio vėžiui būdinga ne tik tai skausmas, gali būti rėmens graužimas, gali būti pykinimas, greitas pasisotinimas, netgi jei suvalgoma labai mažai maisto. Atliekama kiti tyrimai, tokie kaip pilvo organų echoskopija, pilvo kompiuterinė tomografija ar magnetinio rezonanso tyrimas. Tuo tikslu, kad nustatyti, ar skrandžio vėžys yra pažengęs, tai yra, ar yra atsiradę vėžiniai židiniai, vadinamosios metastazės pilvo organuose ar limfmazgiuose. Skrandžio vėžio gali sirgti įvairaus amžiaus žmonės, tačiau didžiausia tikimybė susirgti skrandžio vėžiu yra žmonėm nuo 60 iki maždaug 75 metų amžiaus. Taip atsitiko ir ponios Nijolės vyrui. Dabar ji ne tik visais įmanomais būdais padeda jam atsigauti po gydymo, ir dėl savęs pati domisi, kaip pastiprinti organizmą, kad ir jai netektų patirti sunkių ligų. Kaip vieną iš apsaugos būdų moteris rado itin efektyvius Didžiosios Britanijos mokslininkų sukurtus maisto papildus sudarytus iš polifenolių gausių visadalių brokolių, granatų, ciberžolės ir žoliosios arbatos, kurių poveikis buvo patikrintas nacionalinėme pomitė klinikinėme tyrime. Vartosiu, šiaip jėgos nėra tokios kaip jaunystėj, tai pomitė nebūtinai gal dėl onkologijos. Siūlau žmonėm irgi tuo papildu pasidomėti, kas dar nežino, nes jis yra geras dalykas. Aš tikrai labai labai noriu tikėti ir tikiu, kad jeigu būtų pakankamas tas fizinis aktyvumas, pakankamai skirtingo augalinio maisto, mažiau streso, kiek įmanoma, tikrai iš to onkologinių ir visų bendrai ligų populiacijoje mažėtų.
komitė, sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Kolo prostatai, kai nori ir gali.